Labas vakaras, sveikinasi dviračio žinios. Sveiki, Mauzeri, pradėkime nuo paprasto fakto konstatavimo. Vladimiras Vladimirovičius Putinas paprasčiausiai kopijuoja Ričardą Viljumovičių Malinauską. Druskininkų mera, išeina būdų gina nuo sankcijų Belarusą. Ne, aš kalbu apie dvarą. Malinauskas pasistatė ant Vijūnėlės kranto, o Putinas ant Černomorės kranto. Nu, taigi vakar sakėt, kad Putino vilos interjeras yra nusikaltimas geram skoniui. A jūs apie nusikaltelius nekalbate? Tai čia buvo vakar, o šiandien yra nauja diena, nauja ir nuomonė. Tai gal Putinas, kaip ir Malinauskas, važinės ant savo mašinas su numeriais caras? Ne, nu Putinas gal dar netiek. Bet grįžkim prie dvaro. Gražus nekilnojamas turtas prie vandens, statomas ne ant savo vardo. Nu, 100% kopija. Kopijuoja Malinauską. Tik Putino dvaras didesnis toks. Nu, tai Rusija didesnė. Ir korupcija Rusijoje didesnė. Čia tik maštabo klausimas. O Vijūnėlės dvaras buvo ir gražesnis, ir jaukesnis, ir skoningesnis. Nu, bet Vijūnėlės dvarą nugriovė. Vladimirai Vladimiroviču teks copy-pastinti iki galo. O gal, pavyzdžiui, gerbiamas Putinas norės kažkaip išsaugoti savo dvarą, gal ten, pavyzdžiui, norės įkurti Aivazovskio vaikų piešimo mokyklėlę. Aivazovskio vardą turite? Aivazovskio vardą, taip. Nieko nebus, Navalno žmonės jau užbūrė buldozerius, užkūrė, atsiprašau. Neteks Putinui persikelti naują dvarą, teks gyventi Kremliui iki dienų pabaigos. Nu visai tikrai kaip Ričardas Malinauskas toksai. O šiandien laidoji žiūrėkite. Lietuvai skirtoje vakcinoje nėra 5G čipo, yra tik tais sena SIM kortelė. Karantinas baigsis, kai Šimonytės grifka pasieks apatinę lūpą. Išgirdusi Zerub dainą, jau Eurovizija jau svarsto vėl atšaukti konkursą. Mauzeris, gal norit pasiskiepyti? Noriu, noriu ir skiepysiuosi, kai ateis eilė. Gal norit anksčiau? Už lūkesčius pateisinančią sumą galite perimti mano senelio stribo skiepą. Jis užleidžia eilę. Nu, ne, jau priekiauti senolių skiepais, nu, žinokit, čia jau net jums turėtų būti per ciniška. O tai ką daryti, kad senolis nenori skiepytis? Jis labai bijo, kad jam mikročipą suleis. Nu, tai paaiškinkit senjorui, kad jokio čipo vakcinoje nėra. Aš negaliu, aš senelių niekada nemiluoju. Čipavimas jau vyksta. Yra net reportažas yra apie tai nufilmuotas. Nu jau šiandien, tai aš tikrai neburbuliuosiu ant redaktors, kad tema bloga, nes tema, wow, oi, fantastika, apie skiepus ir čipus. Tai žinok, visai be pradžios iš karto pradedu, nes čip jau visi gal supranta, kad čia tarp mūsų laida, tarp mūsų mergaičių. Tik turiu pasakyti, kad šiandien kalbinsiu UAB Čipuva direktorių Giedrių Čiplinską. Taigi, laba diena, Giedriau. A, tu palaukite šiandien. Sveiki. Noriu užduoti klausimą. Ar galiu užduoti klausimą? Sakykite dabar, ar kartu su skiepu žmonėms po oda tikrai yra suleidžiama ir mikroschema? Taip, tai aš noriu nuraminti visus žmonės. Nesijaudinkit, mikroschema tikrai yra. Suleisim kiekvienam po čipuką. 5G tinklas, greitaveika. Užteks tikrai visiems, tikrai labai džiugi žinia. Ir mūsų bendrovė užtikrins, kad mikroschemų nepritrūktų. Bet čia baisu. Čia yra baisiai nuostabu, tikrai aš pritariu. Yra nepaprastas patogumas, nes į tą mikročipą galima užsiprogramuoti skirtingas funkcijas. Pavyzdžiui, aš esu įsidėjęs čipą nuo banko kortelės, tai reiškia, kad jokios kortelės į parduotuvę man nebereikia neštis. Kortelių skaitytuvą prie kasos, va tai paglostau, ir už prekę sumokėta. Tai tie čipai tą gali? Aišku, standartinė mikroschema eina kaip SIM kortelė, labai maža, aišku, su GPS. O kitas visas funkcijas galima pasirinkti, tai yra papildomai. Palaukit, tai kiekvienas žmogus bus sekamas per GPS-ą? Ne, tai šitą funkciją galima išjungti, nors šitoj vietoje aš norėčiau labai kreiptis į žiūrovą, jeigu galima. Žinote, ėjimas į kairę, čia yra labiau gal ne navigacijos, o moralės problema. Tai kokios tos papildomos funkcijos? Tai mano asmeninis čipas dar turi laiptinės atrakinimą. Aš prieinu prie laiptinės, pik, spriktas ir viskas jos atsirakina. Lygiai taip pat galima įsidėti garažo vartų atidarimą. Nu, tik tai aš garažo neturiu. O dar yra labai geras toksai funkcijos elektroninio troleibuso talonėlio čipas. Kontrolierius nuskaito jūsų akių rainelę ir mato, ar esat susimokėję už kelionę, ar esat zuikis, nes akis
Niekada nemeloja. Na, ką dar papasakosite? Šiaip siūlome pasirinkti atminties kortelės įskiepą į skiepus. Tai galima laikyti artimųjų nuotraukas, video trumpus. O, tai čia puiku, tai čia labai gali padėti žmonėms sergantiems Alzheimeriu. Ne, matot, nes jie pamiršta, kad turi tokią kortelę. Bet vyresniems žmonėms galima suleisti čipą su radio tranzistoriumi. Bet kada užsimanęs savo galvoje, va tai. LRT radijas. Gali girdėti radiją, įsivaizduojat? Labai patogu. Jaunimas turbūt labiau rinktųsi, aišku, prieigą prie YouTube, aš nežinau, Spotify'aus. O yra kokių itin specifinių mikroschemų, kurias suleidžiate su skiepu? Yra, tikrai yra. Pavyzdžiui, jeigu esate buhalteris arba Lietuvos premjerė, tai galima suleisti čipą su Excel'iu. Tik bus brangiau, nes Geitsui reikia primokėti už licenciją. Dar galvojam pasiūlyti rinkai čipus, kurie nuolat matuoja žmogaus pulsą. Nu, čia visokiems maratonininkams. Ir čipą su alkotesterio funkcija. Nu, čia kitokiems maratonininkams. O gal galit man parodyti, kaip ta mikroschema atrodo? Galiu. Mikroskopą turit? Ne, neturiu. Nu, tai tada negaliu. Mikro, mini, nano technologija. Šiuo metu prekiaujame itališkais čipais Čipolino, amerikoniškais Chip and Dale ir meksikietiškais Chipotle. Ai, turėjom šitą pasiūlymą, bet atsisakėm rusiškos mikroschemos Čipuho. Tai vis tiek man kažkaip keista labai su tais čipais, o tai netaps žmonės robotais? Ne, tikrai netaps. Jokauju. Žiūrėkit, nu vat, klausykit. Šunis jau daugybę metų mes čipuojam, taip? Bent vienas tapo robotu, vat kyborgu, terminatorium. Kaip kakojo, kur papuola, taip ir kakoja. Kai pavasarį nutirps, pamatysit, kas čia dedas, va jau kokia krūva auga. O dabar sakykite, o vaikai irgi bus skiepijami su mikroschemomis? Nu, tai aišku, jiems yra specialus skiepas ir vaikiškas čipas. Kyborg, tele, viborg. O tai čia skiriasi nuo suaugusiųjų čipo? Tai aišku, kad skiepės. Šitą skiriasi, atsiprašau. Yra braškių skonio vaikam. O dabar sakykite, o šitie skiepai su mikroschemom ar turi kokį šalutinį poveikį? Nu, kad praktiškai ne. Nu, įskyrus gal ten mažą paraudimą, tokį kutenimą ir ūmę gangreną. Bet čia jau toksai, žinot, mažas čia toksai nepatogumas, kai tai atsitinka. Kas jums? Va, dabar apdeitus siunčiasi čipas. Šiaip mes rekomenduojame skiepuotis ir čipuotis į ranką, va. Vieną žmogų čipavom į sėdimąją, o pas jį vato čipas susietas buvo su TV pulteliu, tai tik atsisėdo, persijungė kanalas. Nu, žmogus dvi savaitės panoramos negalėjo žiūrėti. Tai perčipavom ranką. Ha, nu va, atsisiuntė. Klausykit, ką mes čia stovim? Gal prisėskim tikrai, pavargau. Na tai, kągi, tada man belieka pasakyti, kad tarp jūsų buvo laida, tarp mūsų mergaičių. Ačiū už pokalbį. Palaukite, dar noriu pasakyti, kad prieš čipuojantą, ne? Dabar galima rinktis tik chromo naršyklę. Nu, tai suprantat, tik tai va, ne. Tai viskas, va. O, prasidėjo jau didelis apdeitas. Nu, čia ilgai siūsis. Mauzeri, jūs man paaiškinkit tokį va dalyką. Ane? Grupė Zirup jau paskelbė savo eurovizinę dainą. Klausimas dvitaškis. Tai kokio velnio dar kiti atlikėjai dalyvauja? Nu, kodėl turėtų nedalyvauti? Pavyzdžiui, Dagio, Jozaičio ir Radžvilo judėjimai dalyvavo rinkimuose, žinodami, kad ten dalyvaus ir gerbiami konservatoriai ir gerbiami valstiečiai. Nemaišykit politikos su popsu. Politika kaip nykdomieji vaistai, negalima nieko su jais maišyti. Žiūrėkit, Eurovizijos atrankos šūkis yra koks? Pabandom iš naujo. Tai gal sakau, reikia ne tik Zirup leisti į finalą, bet ir visus kitus Lietuvos atlikėjus, kurie jau yra dalyvavę nuo Lietuvos Eurovizijoje. Visus.
Tai gal jau daug buvusių šitų visų atlikėjų, gal iš vis nebedainuoja. Tai ir dabartinių dalyvių dauguma neįtin dainuojantį. Aivarai Stepukonė, atsiprašau, lysk į spintą ieškoti savo beretės. Aš šiaip gal gera mintis, aš atsimenu, kaip Aistė Smilgevičiūtė 99 metais apie Strazdą ten dėjavo. A, pasirodo dabar žemaitiškas tas dainavimas ant bangos toks yra, tai žiaurė gražią žiemą. Tai gal, sakau, ar LT United reikėtų rekordą pagerinti, gal užteks, sakau, būti šeštiems visi laik. Nu, matot, amžius nebe tas yra, kažin ar jau susieistinti visi tie žmonės į vieną vietą. Gausis toksai senolių paradas jau. Tai gal sakau, tada LT divided? Nu, tada reikia prašyti, kad Donatas Montvydas su Doniu Montelu sudalyvautų. Taigi čia tas pats žmogus. Nu, aš žinau, jūs žinot, žiūrovas žino, bet kad Montvydas su Montelu žino tą patį, va, tai drįstu abejoti. Nu, tai jūs pritarėt mano idėjai, kad visi buvę atstovai turėtų pabandyti iš naujo? Jeigu taip, tai mano favoritas yra Ovidijus Vyšniauskas. Tik tai dalyvau turėtų kaip Covidijus Vyšniauskas. Leisiu savo paikalti. A jisai turi kokią naują dainą? O kam nauja? Jo ir senų daugumą negirdėjo. Galėtų Ovidijus Vyšniauskas varyti į Eurovizijos grand finalą štai vat, su šita daina. Garsistas, prašom, padokit garsų. Bet sugrįšiu į Šilutę, sugrįšiu pas močiutę, sugrįšiu, nes visiems kartu smagiau. Tai Eurovizijoje dainuojate apie Šilutę. Ja. Veik, atsiprašau, masti globaliai, veik lokaliai. Nu ir vice versa. Slo. Na, žiūrėjau, ar stebit ministrų prieš konferencijas per COVID-ą? Stebiu, nes tokia politologinė pareiga. Ir nepastebėjot nieko įtartino? Ką jūs turit galvoje? Kalba eina ne apie tai, kas mano galvoje, apie tai, kas ministrams ant galvos. O ant galvos jiems yra plaukai. Ir tie plaukai, aš turiu pastebėti, yra dailiai apkirpti. Palaukit, bet kirpyklos tai uždarytos. Tai gal sakau, jau galim totalizatorių organizuoti. Kieno plaukų folikulai nuvers pirmą ministrą Šimonytės iš kėdės? Estijos premjerė tapo moteris. Na, pagaliau esame dvi Baltijos sesės ir vienas broliukas Latvis. Oje, kaip nusibodo man tas karantinas. Aš nemoku valdyti situaciją, kurių neįmanoma įspręsti su Exceliu. Jau greičiau baigtųsi tas COVID-as ir prasidėtų sena gera finansų krizė. Labą dieną visiems bendrai ir kiekvienam atskirai. Šiaip tai aš čia viena, tik su Perla. Tada labą dieną jums atskirai, panelė Šimonytė. Kareivis šveikas. Yra priimta pridėti, kad šaunusis kareivis šveikas, bet tiek to. Ką jūs veikiate Turniškėse? Mesgi nepriklausome tam pačiam burbului. Jūs gyvenate pas ponę Miliorovą. Tiesiog norėjau pasėdėti tulpės traktieriuje, kaip esu pratęs, tačiau dabar uždaryta. Na dabar visi traktieriai uždaryti. Net Budėjovicuose? Uždaryta viskas. Nuo Šovicų iki Katovicų. Jūs esate haliucinacija, ar ne šveikai? Ar mano įsivaizduojamas draugas? Drįstu pranešti, kad net neįsivaizduoju, kaip čia yra, bet galiu užtikrinti, kad nebūna taip, kad kaip nors nebūtų, tiesiog didi epocha gimdo didžius žmonės. Man atrodo, aš krautus iš proto. Dėl šito nereikia jaudintis. Aš buvau pripažintas idiotu ir tai visiškai nepakenkė mano karjerai. Netgi su pasididžiavimu nešioju dangiškojo tėvo avigalvio titulą. Na dabar pas mus tokius vadina COVID-idiotais. A, taip, pandemija. Drįstu pareikšti, kad gydytojas Grunštinas lengvai išgydytų visą tai klizmomis ir skrandžio plovimu. Perla, tu jį matai? Čia jūsų šuo? Drįstu pareikšti, kad aš jums būčiau geresnį parūpinęs, gal net geresnį negu parūpinau policijos agentui Brett Schneideriui. Galėčiau gauti jums gauruotai pincherį su takso dokumentais už Fox Terriero kainą. Na, ačiū, užteks ir perlus. Sakykit, mielas kareivi šveikai, o kodėl jūs čia esate, ką? Drįstu pareikšti, kad iš vienos vietos į kitą aš atsirandu tik tai dviem atvejais. Arba leitenantas Lukašas mane paskiria, kai dirbu jam, arba tiesiog pamatau, kad jums reikia pagalbos. Jūsų pagalbos? Pavyzdžiui, kad ir apsikirpti. Drįstu pareikšti, kad kasos jums netinka. Nereikia mane skirpti. Tikrai taip galvojat, perfrazuojant leitenantą Dubą, jūs dar nepažįstate savęs iš blogosios pusės. Na, bet jeigu nenorite, tai nenorite. Keliausiu. Palaukite. Pabūkite dar. Kaip taip norisi su kuo nors atvirai pasikalbėti.
kapelionas Kacas tikrai dar neatsikels porą valandų, tad laiko turiu. Apie ką norėtumėt pasikalbėti? Aš pradedu galvoti, ar nebuvo klaida man eiti į premjeras per pandemiją? Klysti žmogiška. Štai kartą Nusliuose, kaip tik palei tiltą per Bodičą, man grįžtant iš Banzetos restorano, priejo prie manęs vienas ponas, vožė kolų per galvą, o kai aš nuvirtau ant žemės, apšvietė mane ir sako, klaida čia ne tas. Būtent taip aš ir jaučiuosi. Gal reikėjo viską palikti Skverneliui, kad jisai vestų šalį per pandemiją? Drįstu pacituoti rašytojo Hašeką. Būti vedamam policininko sunkus gyvenimo momentas, tas sunkus momentas baigėsi. Šveikai, apkirpkit mane. Balą nematė. Mano kasos visai neįkvepia socialinės distancijos, kaip siūlė surplys. Drįstu pareikšti puikus sprendimas. Padarysiu tokią šukosinę, kad visi žavėsis, kai susitiksime 3 valandą po karo išgerti tamsaus alaus pas traktierininką Palivėcą. Palaukite, jūs mokate kirpti šmeikį? Taip, taip, esu kirpęs šnaucerį ir pusę sembernaro, o kitą pusę pabėgo. Tada tikrai nereikia. O Jezau, nuo to karantino tikrai galima išprotėti. Ar ne, Perla? Au, au, ne, man viskas normaliai. Au, au. Mazerijo, jums teko girdėti, iki ko mūsų seimūnai dasigalvojo? Nu, imkit ir išsiliekit. Susišvietė jiems, mateigi, kad asmenai, norintys gauti socialinį išmoką, turi atsikratyti savo išpuoselėtų priklausomybių, mokintis tėvystės, ir lankytis pas gydytoją reguliariai. Nu, sakyčiau, čia visai nebloga idėja. Padės susiimti visai visiems tiems, kuriems jau susiimti jau nebėra už ko. Bet prie ko čia tas reguliarus pasirodymas pas felčerį? Aš kaip išmokos gavėjas pageidaučiau įdomesnių savęs tobulinimo priegangių. Nu, kokiu pavyzdžiui? Nu, pavyzdžiui, kodėl ne zumbos pamokas, arba dekupažas, arba joga, arba pasilakstymas ant sniego su triusikais su gerbiama Audronė Bunikienė. Norit pasakyti, kad pats eitumėt į tas zumbos pamokas? Už pašalpą aš daug ką padaryčiau, pats puikiai žinot. Bet kas nusprendė, kad žmogui reikalinga kokia tai tėvystė ar indiferentiškumas gerbiamam alkoholiui? Nu, aš manau, kad tokiu būdu bus kovojama su alkoholizmo problema. Tokiu būdu bus ne kovojama su alkoholizmo problema, o kitai bus įvyks. Bus sunaikintas istoriškai svarbus pašalpinių luomas. Nu, padetalizuokite savo pamąstymą. Mielai prašom, negerintis, nerūkantis, nekortuojantis, pasmergas nelakstantis ir dar sveikas kaip arklys žmogus, bus sutvertas, ką jis tik galės daryti, jis galės tik dirbti. Ir kai jis dirbs, jis ir užsidirbs, ir pašalpos jam nereikės, ir jam bus gėda ją imti. Nu jo, grius visa socialinės paramos sistema ir nebus karemti, ir tuom niekas neis į rinkimus balsuoti savo gergžiančiais protesto balsais. Bus visi labai patenkinti. Vovovo, nebebus ne tik švituoklės, nebebus net pasibavimo, ir tuom mes sunaikinsim ne tik atstovaujamąją demokratiją, bet ir valstybę. Gal visai ir yra racijos patie žodžiuose. Ką reikėjo įrodyti? Išsaugokime pašalpos gavėją, pirmutinį valstybės judintoją. Sūrskim, bet kad jau taip prakalbome, kada pats paskutinį kartą buvote pats gydytoje? Neetiškas klausimas, aš atsisakau dalyvauti šitame manęs tardymo akte. Jums reikėtų, žinokit, pasirodyti profilaktiškai? Man nereikia, mano žiniuonės man viską pasako. Norit, aš jums jūsų aurą jisai nupieš, norit? Už simbolinę auką, kurią aš dabar paėmęs iš jūsų, tikrai jam perduočiau. Labai prašau. Nu, Mauzeriukas, nu kur jūs dabar bėgat nuo save? Gal jūs kokią raganą apkerėjo ar užkerėjo? Surimtėjom. Atleiskite, ponė, galiu trumpam sutrukdyti? Trukdykit, viešpatė tu mano, amžiais kas nors man netrukdo. Tai vyrai mano, tai nepatogus apatiniai, kaimynai, reumatas, durų girgždėjimas, lašantis, čiaupas, mokesčiai. Supratau. Tai ir aš trumpam į sąrašą įsirašysiu. O mes ne su jumis poliklinikoje, ponė, susitikdavome? Gali būti. Ten daug kas man trukdydavo. Gal neseniai ten buvote? Kur, poliklinikoj? Ne, ką jūs. Kad ir būčiau, vis tiek manęs neįleistų.
Kažkaip neramu, kaip ten tos mūsų daktarytės laikosi. Aha, žinokit, va, tuoj, tuoj išras vakciną nuo COVID-o, pasiskiepysim ir su šypsena ramiai vėl eisime skūsti savo sveikatą į jaukę ir šiltą polikliniką. Ir kaip jūs sakėte, vakciną? Aha, žinokit, kaip aš nekantrauju, jau dabar va pradėjau atsidėti, pasitaupyti, ar nu bus komercinė kaina. Kaip jūs galite taip kalbėti? Buvo paprastai, nu. Pirma pagalvoju, pasakau, paskui mintis ir viskas. Jūs galvojate skiepytis nuo koronos? Jums ką, gyventi nusibodo? O aš kaip tik noriu skiepytis, todėl kad man gyventi nenusibodo. O to aš ne už ką nesiskiepysiu. Va, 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 dievuliau tu mano. Bet kaip mes tiksliai atspindime sociologinį Lietuvos pjūvį? Apklausa parodė, kad kas tik kas antras žmogus skiepytis nuo koronos, nuo COVID-o, ta prasme. Nu, tai tas kas antras iš mūsų esu aš. O aš ta, kuri pirma, kuriai niekas šito brudo neišmirkš. Brudo? Kaip jūs drįstate taip sakyti, tamsta? Nu, taigi skiepais buvo suvaldytos tokios lygos kaip raudoniukė, tymai, erkinis encefalitas. Dėl šitų aš neturiu problemų. Sutinku, kad padeda. Bet tie skiepai jau naudojami dešimtmečius. O ką mes žinome apie koronos skiepą? Jie išras, ištestuos per 3 mėnesius, o tada žmonės badys. O kas jeigu šalutinis poveikis pasireikš tik po 4 mėnesių? O tai tu po to 4 mėnesių ir skiepykite. O jeigu šalutinis poveikis atsiras po 5 mėnesių? Na tai gerai, tai brangini, bet tai koks jūsų planas, hogiganas? Nu? Tai kiek jums reikės laukti, kol jūs patikėsite skiepais nuo COVID-o? 20 metų. O tai jau tada jau skiepysitės? Jeigu bus nemokami. Ha, ha. O aš turiu idėją, kaip padidinti skiepų entuziastų skaičių. Reikia akcijos. Jeigu skiepysitės nuo koronos, gali gauti dar 2 pasirinktinus tyrimus, pavyzdžiui, poliklinikoje. Kokius, pavyzdžiui, nori? Nu, gal net magnetinį kokį rezonansą, jezu, koks brangus. Sudominot? Aš visada norėjau pabandyti magnetinį rezonansą. Skamba taip intriguojančiai, taip paslaptingai. Magnetinis rezonansas panašiai kaip Antonijo Banderas. Tai visgi manot, kad akcija suveiktų? Nu, tai čia tik vyresniems, kurie tikrai tuos medicininius tyrimus mėgsta. O dabar įdėmiai klausykite toliau. Kiekvienas pasiskiepijas gali gauti arba 2 papildomus tyrimus poliklinikoje, arba receptą medicininių kanapių suktinį. Žiūrėkit, tada senimas skiepėsi, jaunimas skiepėsi, vaikai, kurie, žinot, nu pasiskiepė, padalinam lipdukus. Aš paskiepėtas, nu tokiam čia būna, žinot, per rinkimus aš balsavau ir statė. Statistika pasidarys vakcinas naudai. Nu, bet tamsta, būtumėt gera marketingistė. Aha, žinokit, gaila, kai jauna buvau, tokios specialybės nebuvo. Nu, tokius vadindavos šuleriais. O viešpateino, žinokit, visgi akacija yra šitam sviestui, va. Šuleriais, nu tai. Ačiū. Laidą baigiam. Oi, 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 nepasveikinam muitininkus su tarptautinė muitininko diena. Tai sveikinam muitininkus ir baigiam laidą. Iki.